Tai labas vakaras, sveikinuosi su visais mūsų susitikimo, mūsų pokalbio dalyviais, svečiais, taip pat ir su klausytojais, kuriuos taip pat pakviesim vėliau įsijungti į pokalbį. O šiandien turime tą tokią tikrai džiugią progą, kaip vieną iš tų keleto džiugių progų, kuriuo man teko dalyvauti ir visada labai malonu tą daryti, tada, kai sutinkame naują leidinį, naują knygą. Šiuo atveju kalbame apie Platono Teeteto vertimą lietuvių kalbą, kurį atliko profesorė daktarė Tatjana Leknienė ir išleido leidikla Žara. Ir kaip tik šią progą mes aptarsim patį leidinį ir patį dialogą Platono. Pradžioje pristatysiu pokalbio dalyvius, kurie turės progą pasisakyti šiek tiek ilgėliau. O po to, po šito rato įvadinių žodžių, mes tada galėsime pereiti į diskusiją, kurios pabaigoje taip pat turėsime progą atsakyti į klausytojų klausimus, jeigu jie norės ką nors paklausti arba ką nors pastebėti, išsakyti kažkokią tai pastabą. Prašome tada jūsų visų klausytojų šiuo metu tiesiog būti išsijungusiems mikrofonus ir vėliau tada tiesiog suformuluoti savo klausimą raštu, o jau po to, pabaigoje diskusijos, galėsime tada galbūt ir jungti mikrofonus, kad išgirstume ir jūsų balsus. Tai pradžiai aš tiesiog pristatysiu pokalbio dalyvius, kurie tiesiogiai dalyvaus. Tai visų pirma, pradėsiu nuo pačios pagrindinės kaltininkės mūsų susitikimo, tai yra Tatjanos Aleknienės. Tatjana Aleknienė yra VDU profesorė ir Lietuvos kultūros tyrimo instituto mokslininkė, vertėja, ir jos šis leidinys yra jau kelinta serijoje, kurią mes taip pat turėsime progą galbūt trumpai pristatyti ir aptarti. Taip pat pristatau su malonumu daktarą profesorių Naglį Kartelį, kuris yra Vilniaus universiteto profesorius ir taip pat Lietuvos kultūros tyrimo instituto mokslininkas, kuris yra atlikęs vieną iš pirmųjų vėlyvojo Platono šitų dialogo Timajaus vertimą į lietuvių kalbą, kuris man jau labai dažnai būna tam tikras dežavų jausmas, kad aš skaitau šitus paskutinius Tatjanos darbus, kai aš pamatau tos taip išsamei ir puikiai pristatytus tekstus, tai man grįžta tas jaunystės prisiminimas apie tai, tą momentą, kai skaičiau būtent Naglio vertimą Timajaus. Ir taip pat pristatysiu Joną Dagį, jis yra Vilniaus universiteto dėstytojas, filosofas, kuris taip pat dalyvavo šitame projekte kaip recenzentas kartu su Nagliu Kardeliu būtent šitos knygos. Ir aš pats esu Rasius Makselis iš Lietuvos kultūros tyrimų institutų. Mano tyrimų sritis taip pat yra platonizmo filosofija, neoplatonizmas ir susiję dalykai. Tai visų pirma, galbūt naudodamasis tą progą, kad pirmas kalbu, aš norėčiau visų jūsų atkreipdėmėsi į vieną tokį faktorių šitos knygos, kurį mes, man atrodo, nepakankamai prisimenam, kalbėdami apie ankstesnius šios serijos egzempliorius. Tai jeigu nežinau, ar matosi, bet pati knyga, jinai negali nepalikti tokio, reiškia, negali palikti abejingų žmonių, tikrai nebejoju visų, kurie paims ją į rankas, būtent dėl savo to fizinio pavidalo. Tai šiuo atveju, galbūt Tatjana išsamiau papasakos tą tokią daugiareikšmę metaforą būtent pačios šios mūsų šventės pavadinimo, bet kadangi jinai yra susijusi su naujagimio įvesdinimu į šeimą, reiškia visą tą giminės aplinką, tai iš tikrųjų visų pirma, ką mes pamatome, tai kaip tas naujagimis atrodo. Tai čia yra tas fizinis pavidalas, kuris yra tikrai nepaprastai malonus. Ir tas yra labai svarbu. Aš tiesiog galbūt daugiau galvojau apie pačią knygą, negu apie dialogą, kuomet ruošiausi šitą mūsų susitikimui, dėl to, kad dizaineris Tomas Brazauskas, kuris yra visos serijos dizaineris, iš tikrųjų jisai turi tą tokią puikią dovaną suprasti, jog tokio tipo knygos jos reikalauja tam tikro ilgo santykio su pačia knyga. Tai nėra tas leidinys, kurį tu tiesiog pamatai, tau patinka, kaip albumas pavartė ir padėjo į lentyną. Mes praleidžiam daug laiko su šitom knygom. Ir čia knygos menas, jisai daugiau suskamba kaip, nu, kaip pavyzdžiui, kokia nors architektūros, pavyzdžiui, ar muzikos menas, kuomet yra tam tikras toks labai aiškus temporalinis aspektas. Mes daug laiko laikome šitas knygas rankose ir iš to
ilgo tokio intimaus santykio mes patirime labai didelį malonumą, jeigu jos, tos knygos dizainas iš tikrųjų mums suteikia tą estetinį pasitenkinimo jausmą. Tai tiesiog be priekaištų gražiai atrodanti ir puikiai rankose jaučiama knyga su dviem spalvotais skirtukais, kaip tik tokio tipo leidinių labai svarbi detalė, kuomet mes galim vienu metu sekti ir paties dialogo tekstą, bet čia pat pasižymėti ir komentarus, kurie yra, reiškia, pabaigoje tos knygos. Tai žodžiu, labai norėjau išreikšti savo didelį susižavėjimą ir džiaugsmą, kad mes turim tokią puikią knygos dizaino tradiciją būtent šitoje serijoje. Ir tada jau, sakykime, pabaigiant apie šitą fizinį, reiškia, aspektą, įtiminį aspektą, aš tada norėčiau paklausti pačios Tatjanos, kaip jinai jaučiasi šitam kelio etape, nes iš tikrųjų, skaitant įvadą, knyga prasideda gan išsamiu įvadu į patį dialogą. Man pačiam labai kažkaip paliko didelį įspūdį pats tas principas, kaip komentuojant visą tą, reiškia, kontekstą istorinį ir idėjinį kontekstą teteto, labai gražiai komponuojasi visa informacija iš visų pačios atliktų ankstesnių Platono vertimų. Tai mes ten turim ir Filebą, ir Gorgijų paminėtą, ir netgi Platino santykis su Filonu Aleksandriečiu. Tai vis tiek man kažkaip pasimatė, kad šis vertimas yra tokia labai dėsninga kažkokia tai, būtent tos atraidos ar tos kažkokios tai brandos stadija. Bet man tiesiog norėjosi paklausti Tatjanos, kaip jinai jaučiasi būtent šitam kelio etape, būtent bet atlikusi šitą vertimą. Ir kitas prašymas būtų iškart tiesiog kvietimas įvardinti tą naujagimį, nes būtent kas tai yra, tas tetetas ir, žodžiu, ką mes turėtume žinoti, tie, kurie paima tą knygą pirmą kartą galbūt į rankas. Tai pirmiausia žodį suteikčiau gerbimai Tatjanai Liekneniai. Labai ačiū, Rasio, ir labai daug gražių klausimų, visą tokie klausimo pokštį, dabar man reikia teikliai irgi ir kryptingai atsakyti, nes pasakoti galima, jo lab, kad taip užklausta toli apie kelią, kuris atvedė prie teitėtos, tai jau pasiklysti. Bet pradėsiu nuo metaforos. Rasis ją minėjo, kodėl, nežinau, ar ne visi čia dabar susirinkė, prisijungė, žino, kodėl mes čia švenčiam antidromiją. Mane šiek nustebino, kad niekas nepaklausė. Nu, galbūt čia toks antikinė senovinė knyga ir daug keistų graikiškų žodžių nėra ko čia stebėtis. Bet antidromijos iš tiesų dabar aš galvoju, gal ir kitų knygų pristatymus susiktuvės bus galima vadinti antidromijomis, bent jau šitoje serijoje. Mes ir anksčiau švesdavom antidromijas, tik taip nevadindami to renginį. Bet su teitėtų kitaip ir nebūtų įmanoma pavadinti. Gražiai Rasis labai pagyrė naujagimio išvaizdą ir kodėl mes čia kalbam apie tos naujagimės. Nu, ne vien todėl, kad turim nu, tokią nelabai išradingą fantaziją ir pasičiupom tokią metaforą. Iš tiesų, visas teitėto tekstas, vėl nežinau, ar visi čia prisijungė, jis spėjo perskaityti, skaitė anksčiau, gal skaitė kitom kalbomis, bet tai yra visą veikalą nu, persmelkinti metaforą, kokia akušerijos, gimdymo, naujagimio ir pat Sokratas irgi, nu, kas ir ką apie jį girdėjęs, bet yra viena iš tokių labai garsių jo nu, kaukių, o galbūt tai ir tokių profilių gyvenimą. Ir būtent iš teitėto garsiai ir žinoma, jis aiškina čia Sokratas, kad jis iš tiesų yra savo motinos paveldės amatą, tas labai ekstravagantiška, ne tėvo, o motina jo į savo buvusi pribuvėja. Čia vienintelis tekstas, kur mes kažką išgirstam apie Sokrato motiną, ir štai jis daro tą patį kaip ir jį, o jį buvusi grįžta, ori, kaip jis sako, pribuvėja, akušerė. Tai, ir Sokratas iš tiesų aiškina, kad jis niekada pats jokio žinojimo nėra neturėjęs, nei gimdys, o dabar jis, nu kaip ir apologija sako, kad jis yra dievo Apolono tarnas. Čia veikiau Apolono sesers Artemidės tarnas ir jis padeda kitiems jauniems pagimdyti žinojimą. Tai pašnikovas jo dialogė jaunas teitėtas ir mėgina būtent, nu taip ir kalbama, rasti apibrėžimą žinojimą, nes kalbama apie jį, apie patį žinojimą. Čia šis retas dialogas, paprastai Sokratas, nu, prašo išsiaiškinti prie kadėjai, kas yra, tarkime, dorybė ar drąsa, ar kas yra grožis.
Ir paprastai nuo jo verdiktas tas, kad pašnikovas nežino, kas tai yra. Bet čia tarsi sakoma stop, o gerai, mes matom, kas nėra žinojamas, ar ne, netinka jo pašnikovo mėginimai apibrėžti, pateikti žinojimą, bet kas yra žinojamas, kas yra nežinojamas, mes daug kartų matėm, bet kas yra žinojamas. Ar pats Sokratas žino, kas yra žinojamas, kurios ieškoja visą gyvenimą. Tai pašnikovas mėgina atsakyti, kas tai yra. Tai tas jo pirmas mėginimas, štai vietoje daugiausia kalbama apie gimdymą. Jis mėgino tą apibrėžimą pagimdyti, jis sako, kad jam atrodo, jis jaučia, svarbu žodis, jis jaučia, kad tai turbūt yra jutimas. Nu, ką jaučiu, tai yra tai, ką žinau. Aistysis graikiškai. Bet to nepakanka ir Sokratas labai išplėtoja tą jo mėginimą pasakyti tą apibrėžimą. Sutikti jis gerokai išplėčia ir primena Protagorą, kuris sakė, kad žmogus visų dalykų matas, vadinasi, kaip man atrodo, taip ir yra. O ta proga paaiškina, kaip atrodyti turėtų pasaulis, kad jame galiūtų toks apibrėžimas. Viskas turi kisti, judėti, tuomet kas kiekvienam, nu, kiekvieną akimirką susiklosto, susidėlioja, tas yra tai, ką jis jaučia, junta ir tai yra žinojimas. Ir kai visą tai Sokratas išplėtoja ir tokį visą pasaulį sukuria apie tą pirmą, nu, nedrąsų teiteto mėginimo atsakyti į klausimą, jis sako, nu va, dabar jau pagimdytas tas pirmas apibrėžimas ir dabar, tai šitoje vietoje ir iškyla ta puikia metafora, jis sako, o dabar mums reikia atlikti amfidromės. Po žodžiu, tai yra apibėgimas, apibėgtuvės, kokia būtų šventė, apibėgtuvė. Tai yra, apžiūrėkime tą naujagimį ir graikiškai sako, apeikime apie jį ratų svarstydami, logo, apeikime. Būtent tai, ką mes dabar čia turime ir apžiūrėsime. Nu, scholijų autoriai aiškina, kad tai yra tie graikų įprasta bendruomenė šventė, tai naujagimės pristatomas giminiai. Ir paprastai jį laiko pribuvėjo tuo metu ir pribuvėjo, sakoma, apibėgdavo apie namų žydinį, laikydama rankose, nu tą naujagimį, vadinasi, va su šito žalių naujagėmio, turėtume bėgioti apie akademinį žydinį, nežinau, tai turbūt kažkur Vilniaus universitete turėtų būti tas žydinys, ar mūsų atveju galbūt ir Lietuvos kultūros tyrimų institute jis galėtų būti. Ir tada susirinkusiai, va ta giminė, jį priimdavo ar nepriimdavo į savo ratą giminės, šiuo atveju akademinės giminės ratą. Bet platoniškai pasakyta, taip tarsi mes veikiau turėtume judėti apie tą naujagimį ir jį svarstyti taip pat, nuspręsdami, ką mes čia prieš save turime. Ir apie santykį su, mano santykį su šitą knygą, taip pat labai gražiai ir teisingai paklausė Rasius. Ir įdomu, pavyzdžiui, ar kas nors skaitydamas atspėtų, kas visada, kas mane iš tiesų atvedė prie šitos knygos, kas man čia labiausiai rūpėjo, nežinau, bet reikėtų patistuoti recenzentus ir skaitytus ir paklausti, kaip jums atrodo, o kas man šioje knygoje buvo įdomiausia. Nežinau, ar jie pastebėjo, ar galbūt žinojo, jeigu su mano ankstesniais darbais rašiniais buvo susidūrę. Bet iš tiesų, man labiausiai rūpėjo tai, kas tyrėjams, ypatinga tokiems analitikams, komentuotojams, dažnai atrodė, nu dabar ryčiau, atrodo toks svetimkūnis. Tai yra ta per vidurį, nu gana taip netikėtai, pasakyta Sokrato ilga kalba apie filosofą ir politiką, kokie politikai prisitaikėlė ir kaip aukštai virš polinės politinės tikrovės iškylė gyveno filosofai. Ir kad filosofai gyvenime nusileidė, atrodo juokingai, neprisitaikė. Čia Sokratas prisimena teismą ir veikiausiai tai susijęs su jo, nu, paties asmeninė bylos ir teismo svarstymo istorija ir pasakoja tą labai garsų tokį paradigminę istoriją apie talį filosofą, kuris stebėjo dangų ir įkrito į duobę. Ir todėl atrodo juokingos ir kad šiaip filosofams taip ir būna, kad jie atrodo juokingi, bet galų gale bereikalo juokiasi politikai, teismo virtuozai. Nes iš tiesų ir vienas ir kitas gyvenime panašėja į tam tikrą tokią, nu, kosminę visybę esamą pavyzdį. Ir filosofų pavyzdys yra teisingas dievas, dievybė, tai yra panašėjimas į dievą. Garsus iš tiesų, nu, mūsų ir 20-am, ir dabar 21-am amžiuje gerokai jau pamirštas, bet Platonas filosofijos idealas antikoje ir viduramžiais labai garsus, ir galima sakyti, jo platonizmo vizitinė kortelė buvo būtent taip formuluojamas gyvenimo telios, tikslas arba išsipildymas. Tai yra su panašėjimas su dievu. Su panašėjimas su dievu, nu ten yra dar tokia išlyga kukli
kiek tai įmanoma žmogui. Bet tai žodžiai būtent iš tos garsios Sokrato kalbos. Ir jį gana netikėtai ta kalba pasakyta, nes veikalas, nu, veikiau toks analitinis, yra daug klaidžių ir kruopščių analizų. Pirmas varstoma, ar žinomas nebus aistisės, paskui ar tai nebus nuomonė, teisinga nuomonė, galiausiai ar tai nebus teisinga nuomonė, plius artikuliuota analizė, logos. Ir jis veikiau primena nuo tokios vėlyvo Platono veikalos, kur daug analizės, mažiau vaidybos, mažiau teatro, nors yra ir čia, ypatingai pirmoji daly, yra taip pat ir tokio dramos elementų, kai mėginama kalbėti už Protagorą, mėginama ginčyti su Protagoru, kurio pokalbė nėra, bet nu, tokia tarsi lėlė, kuriama Sokrato lūpomis. Ir vis dėlto tai vėliau toks, nu, sausesnės negu sodros dramiškai, dramatiškai, ankstyviai Platono veikalai. Bet va štai šita jo vidury veikalo, vidury pasakyta kalba, tokia labai, labai aistringa, labai sokratiška ir man jie rūpėjo ilgai ir visada būtent dėl to supanašėjimo su dievu idealu. Na, aš tą supanašėjimą su dievu sutikau ir Filono Aleksandriečio veikaluose, ir Plotino veikaluose. Ir negana to, šalia kalbam apie tai, kas yra tas supanašėjimas su dievu, tai yra pabėgimas iš šios tikrovės, kur yra blogis, o blogis šiame pasaulyje yra neišvengiamas, todėl šis tekstas taip pat buvo toks pavyzdinis, paradigminis ir neišvengiamai cituojamas, kai kalbėta apie blogį, apie pasaulį esantį blogį, apie blogį. Plotinas jį cituoja ir toliau plėtoja šitas mintis, kalbėdamas būtent apie blogį, blogio klausimą. Bet pirma ir taip pat Tomo Mrazausko pirma graži kurta knyga, dėl kurios ir paskui kreipiausi toliau į Tomą, kai buvo gimęs sumanimas serijos filozofika, tada kreipiausi į Tomą ir nu, tiesiog nesitikėjau, kad jis irgi taip entuziastingai atsilieps, nes pasirodė ir jam buvo įdomus tas darbas su Plotino ir su graikišku tekstu, su lygiagrečia leidžiamu tekstu. Jis mes sakė, kad jo manimo tai buvo nu, gal toks iš sudėtingesnių jo projektų, gal labiausiai pavykis ir jis visai entuziastingai ėmėsi kurti ir pirmos serijos knygos vaizdą, išvaizdą. Tai štai Plotino čia yra vienas veikalas apie blogį ir teatetas tai jame labai svarbus. Būtent šis digresijos tekstas. Matot, žodžiu, kitaip aš į teatetą patikau, tiesą sakant, labiau per tą digresiją, per tą nukreipimą, per tą Sokrato kalbą apie blogį, apie supanašėjimą su dievu, nes man rūpėjo ilgai suprasti, ką tai galėtų reikšti ir kodėl teisingas žmogus panašus į dievą, būtent teisingas žmogus. Ir kartu dabar aš jau beveik norėčiau, galėčiau papasakoti ir apie serijos kelią, nes čia susiję klausimą. Apie serijos kelią iki teatėto, nes joje dabar yra trys Platono dialogai ir yra skirtingi, bet tarp jų labai įdomus mezgasi santykis. Štai tas Filebas, ne, pirma knyga, nu, į seriją prasidėjo tokia, galima sakyti, labai aukšta ir labai gal scholastinė akademinė nata, nes čia veikalas apie gėrį, formaliai svarstomas klausimas, kas yra geriausias gyvenimas, ar nu, gal apibendrint galima sakyti, ar hedonizmas svarbiau, ar intelektualumas, intelektualizmas, bet iš tiesų irgi galbūt tai skamba nu, gana taip egzoteriškai, nelabai sudėtingai kaip klausimas, bet analizės čia labai irgi tokios klaidžios ir keblios, nes mėginama kartu aptarti, kaip apskritai reikia analizuoti įvairius vienetus ir mąstomosios vienetus taip pat. Tai čia sudėtingai iš tiesų interpretuojamas veikalas, jį mėgo neoplatonikai daugiausiai todėl, kad čia kalbama apie gėrę ir pabaigoj apskritai tam tikra gėrio formulė pateikiama, bet ją suprasti ir išlūkštanti iš tiesų yra sudėtinga. Tai čia buvo pirmas veikalas, o antras serijos veikalas, čia toks atokvipis nuo aukštosios platoniškosios scholastikos Gorgės. Čia gal nu, toks labiausiai, man atrodo, nu, labiausiai iš ties skaitytams, kurie nenori labai gilintis į dialektiką ir į tokias mokslinės analizės, tai jie, man atrodo, ir kuriems mylesnė etinė, egzistencinė problematika, jie tikrai galėtų skaityti Gorgę, nes čia veikalas, kuriais įprimina dvasia, ta teatėta digresija, kalbama apie Sokrato kaip filosofo gyvenimą prieš priešą rietorių.
rietorių, politikų gyvenimą. Čia yra iš tiesų toks aistringos polemikos kupinas veikalas, kur pašnikovai įspėjo Sokratą apie tai, kas veikiausiai jo laukia, nu, teismas ir ko gero ir mirtis, jeigu jis nenorės gyventi pagal įprastas polio gyvenimo ir polio politikos tikrovė. Šitas veikalas Gorgės nepriklauso tai tokia formaliai ketvirtojų dialogų, kurie skirti, kurie susiję su Plato, su Sokrato teismo bylos mirties istorija, tai yra Eutifronas, Sokrato apologija, Kritonas ir Faidonas. Bet jis iš tiesų būtų pirmas, jeigu tikrai sudėtume visus veikalus susijusiu su šita drama, Sokrato teismo mirties drama, tai pirmas būtų Gorgės, nes pirmą kartą labai aiškiai Sokratos įspėjimas, kalbama apie jo laukinti teismą, ir pats Sokratos žino, sako, kad žino, kas jo laukia, atsikirsdamas retoriams. Tai mes turim, nu, visai skirtingų, iš tiesų yra tokių skirtingų žandro, skirtingų stilių du veikalus, Platona ir štai Teetetas, kai jo mėginau pasakyti Teetetas, iš tiesų jis labai įdomiai, Teetetė, jie labai įdomiai, nors šios linijos labai įdomiai susilieja, susikerta. Kodėl? Nes tai irgi tokia sudėtinga visai scholastinė analizė, epistemologinė analizė. Kita vertus, čia yra taip pat labai stipri, gana netikėtai, nes čia vis dėlto vienas iš vėlyvųjų Platono veikalų, bet visai netikėtai yra labai stipri iš tiesų ir ta Sokrato likimo tema. Jie pasirodo įžangoj. Įžanga čia labai graži, toli gražu, ne visi dialogai turi įžangas, čia ypatinga labai. Įžanga yra ir dar jos veiksmas vyksta ne Atenose, kas irgi labai reta, o Megarose, kalba du matematikai megariečiai. Ir taip visai kinematografiškai, sakyčiau, prasideda Teeteto sužeisto, ten prašalė tuo metu vežama scena, tai būtų galima taip įsivaizduoti, va, pirmi kadrai visai iš kitų laikų, ir jau sužeistas ir veikiausiai greitai mirsantis Teetetas. Bet toliau vienas iš tų pašnikovų, nu, pasirodo, jį prisimina pokalbį, kurį Teetetas turėjo su Sokrato prieš Sokrato teismą. Ir netrukas po to, sako, Sokratas jau turėjo mirti. O čia ir prisimenama, kad iš tiesų vėl mes kažkur, nu, netoli esame to įvykio. Sokrato teismo, Sokrato mirties, apie jį prisimenama įžango. Ir tada vienas iš pašnikovų skaito surašytą dialogą, kurį taip paaiškėjo, jis su Sokrato ir aptarinė ir tikslinasi. Tai irgi labai retas unikalus įvykis. Aiškėjo, kad Sokratui rūpėjo, kas tam parašyta tame veikale apie žinojimą. Jam tas rūpėjo, jis prižiūrėjo to teksto surašymą. Čia iš dalies tarsi toks, nu, peržiūrėtas beveik Sokrato imprimatur, nu, taip iš tos fiksas bent jau plaukė, gavęs tekstas. Ir toliau ta centrinė paminėta mano scena, kalba, taip pat susijęs su filosofu, kuriam teisme blogai, bet jo laukia sudėvėjimas. Ir pati pabaiga, aišku, ir negana to, pati pabaiga, pačioje veikalo pabaigoje Sokratas sako, kad dabar jis turi eiti pas karalių Archontą, tai yra teismo pareigūnas, kuris renkia jo bylą. Nu, žodžiu, ta tema taip iš tiesų visą, nu, kertasi su žinojimo klausimo svarstymo, visai kiblių ir visą veikalą persmelkia. Ir kodėl taip nutinka, nu, galbūt galima suprasti, gal yra ir kitų priežasčių, bet viena akivaizdi, nes kalbam būtent apie patį žinojimą. Tai Sokratas visą laiką priekabėjo aiškinu, kas yra žinojimas. Ir todėl dabar, kai klausima ne, ar mes žinom, kas yra dorybė, ar mes žinom, kas yra grožis, ar mes žinom, kas yra drąsa, o tiesiog tiesi tarsi, nu, taip ir gyvaizdžiai tariantas objektyvas atsukamas į patį Sokratą ir klausimą, o kas yra žinojimas? Nu, tas, kurio tu ieškai. Ir ką tu, ir ko tu ieškoji visą gyvenimą? Ir ar tu pats ieškojasi visą gyvenimą, žinojai, kas tai yra? Žodžiu, čia tokia akistata Sokrato vaizduojama su savimi pačiu ir su savo visa veikla. Ir tada, aišku, iš kur plaukia, kodėl iškyla tas žinojimo motyvas. Ir toliau, nuo Teeteto kalbant, galbūt mes račiau pabaiguot, kad bus ir klausimą, gal norėsim pakalbėti apie serijos ateitį. Bet dabar mes turim tos tris veikalus, ir žinot, platonikai, nu, kas domėsi platonizmo tradiciją, vat štai ir Naglius, ir Rasius veikiausiai žino, platonikai mėgo svarstyti labai, kokia tvarka geriausia, nu taip, didaktiškai, akademiškai, kaip geriausia skaityti studentams, nu, studijuojantiems Platoną, nuo ko pradėti, ir jie dėl to daug ginčiuose.
Bet neseniai mačiau vieną nuomonę, tokio albino platoniką, kuris sako, kad iš tiesų, nu niekai. Platono filosofija yra kaip ratas, kiuklos. Nėra pradžios, nu, žodžiu, galima pradėti nuo bet kurio taško. Tai tam tikrą prasme, gerai, va čia tie mūsų trys veikalai, tokia įdomi susidėta konsteliacija, bet nuo teiteto iš tiesų Platono visam korpuse eina du keliai. Vienas tas susijęs su Sokrato teismo istorija, nes Sokratas eina, kaip jis sako pats, į teismo pareigūną, ten jis sutinka jau Tifroną, ne, tai pirmas tetralogijos biografinis Sokrato dialogas. Ir toliau visa jo biografinė tetralogija tiesiama ir istorija iki Faidono, ne, paskutinis pokalbis apie mirtį. Kitai vertus, po teiteto, taip pat čia tokia draminė seka, vyksta sofistas. Ir politikas taip pat, ne, tai jau tokia loginė ir epistemologinė trilogija ir tų vėlyvųjų tokių techninių, scholastinių dialogų. Tai čia atėtas tokia sankerta įdomi, sankryža, kur galima eiti į tą etinį egzistencinį pusę arba į tą loginį epistemologinį pusę. Tai tokio įdomių vietoj, nu, ir aš esu darbūt ir serija taip pat, kur toliau pasukti. Nu, galiu taip šiek tiek jau išduoti, kad veikiau sukti teks į tą, nu, sudėtingesnį, keblesnį, loginio tokių epistemologinio veikiau analizų pusę, nes kai mes nu, žiūrime visą Platono korpusą, galų galia taip, dabar čia gali atrodyti, kad aš įsivaizduoju, kad yra tik filozofika, toli gražu. Na, yra ir anksčiau leisti Platono tomai šalia, dabar Jono ir Jokūbo leidikla išleido Alkibiadą ir Harmydą, bet jį reikėjo priskirtinį prie tos nu, etinės egzistencinės dalies, ar ne? O dabar, ko gero, vėlgi akademiniai bendruomeniai, reikėtų sofisto, ne, politiko ir Parmenido, nu, tokių sunkesnio, ne, sunkesnio versti ir dar labiau interpretuoti, nes galų galiai išversti, ko gero, nebūtų taip labai sudėtinga, bet interpretuoti, komentuoti, įvesti, pristatyti, jos čia iš tiesų reikia nemenko, vertėjo komentuotų irgi pribuvėjo, gero pribuvėjo būrio. Ačiū, Tatjana. Aš manau, kad labai didelė pačios kaip mokslininkės dorybė pasimatė tame, kad bent jau man buvo tikrai sunku atspėti, kuris tas, reiškia, pagrindinis motyvas, jis taip gerai yra paslėptas tokio labai sistemiško ir tokio nu, labai skaidraus įvado. Ir kaip tik mano pirma mintis buvo, kad būtent tas pagrindinis klausimas apie tai, kas yra žinojimas, galėtų būti tas, reiškia, motyvas, bet paaiškėjo, kad tai buvo, reiškia, tik tais... Jis tai šitą įmiausiu tik todėl, kad norėjo prieiti ir pažiūrėti iš visų pusių, kaip atrodo tas su panašėjimas su Dievu. Bet nepaisant to, man tikrai labai paliko didelį įspūdį toks pačioj pradžioj pristatytas pats tas, reiškia, filosofinis klausimas žinojimo ir tas netgi šių laikų tam tikram tokiom svarbiom, reiškia, konteksto detalėm apdėliotas visas to klausimo kontekstas. Tai jis tikrai labai, labai organiškai įeina, įveda į tą pagrindinę temą. Bet kaip iš karto galėjau pajausti ir dabar iš pačios pasisakymo, visada atsitinka, kalbant apie Platoną, visada atsitinka tas, nu, toks, negaliu net pasakyti, net nežinau žodžio lietuviškai, bet yra tokia baimė, kada, pavyzdžiui, koks nors mėgstinis pradeda irti, tu patrauki iš siūlo ir pradeda vyniotis visos temos iš karto, nes ten temų tikrai labai daug, jos visos persipinė ir susigrupavę pakankamai komplikuotai. Tai aišku, žinojimas yra pagrindinė tema, bet ten yra labai daug kitų dalykų ir matyt, kad mums nepavyks visų išsamei aptarti, bet bent jau keletą pagrindinių tokių gyjų, nežinau, taip viltingai žiūri į gerbiamą Naglį, galbūt jis galėtų irgi tokį garbės ratą aplink mūsų naujagimį padaryti, arba bent porą. Tai dabar žodis Naglį, prašau. Taip, sveiki, tai visų pirma, aš pačią vertę ir tyrinėtoją ir kaltininkę šito amfidromijų norėčiau pagirti už tikrai spūdingą, labai solidų veikalą. Ir galbūt pradėsiu nuo to paties, nuo ko pradėjo ir Rasius, kalbėdamas apie puikų knygos dizainą. Bet aš tai dar susijęsiu su pačiu sudėtingumu interpretuoti Platono dialogus. Va štai kiekvienas tomas turi savo charakteringą spalvą. Apie Homero
poemų veikėjų sakoma, kad kiekvienas jau turi savo charakterį, savo charakterį. Ir charakteris nėra bruožų visuma, tai yra vienas pagrindinis bruožas, nuo charato įbrėžti. Ir tada mes juos atskiriame vieną nuo kito, atskiriame Achilą nuo Hektoro ir Penelope nuo Andromachės ir jie mums nesusiplaka į krūvą. Taigi, kiekviena konkreti spalva, kuri priskirta kiekvienam konkrečiam tomui, ji kviečia žiūrėti kiekvieną dialogą kaip į pasižyminti tam tikrų, na, pamatinių filosofinių charakterių, aš galėčiau taip pasakyti. Ir tas charakteris yra susijęs ir su konkrečia tema, kurią reikia atrasti, ir nebūtinai ta tikroji tema yra ta, kuri konkrečiai įvardyta, paties Platono įvardyta, nes gali būti ir kita paslėpta tema, ir tai, ką pavadinčiau to dialogo charakteriu. Ir štai dabar, kai jau turime, šalia Plotino turime tuos tris nuostabius Platono tomelius, kiekvienas jų yra su savo charakteriu, kiekvienas turi charakteringą spalvą. Ir tada kviečia mus klausti apie tai, kas yra ta tikroji vieno dialogo tema – Filebo, Gorgijo, Teiteto. Aš jau nekalbu apie tai, kad dizaino požiūrį, dizaino prasme tie tomai yra, na, nuostabūs ir Tomas Mrazauskas, aš manau, yra pats talentingiausias akademinių knygų dizaineris ir čia kiekvienas dabar mūsų svajosime, kad mūsų knygas jis apipavidalintų. Taigi, atitinka aukščiausius leidybos standartus, kriterijus, dizaino prasme ir solidumo kriterijus ir dar turi filosofinę prasme ta kiekviena konkreti spalva, nes nepaisant to, kad kiekvienas iš tų dialogų labai turtingas, turinio požiūrių labai turtingas, sakytume, pats dizaineris ir pati vertė ir tyrinėtoje kviečia mus klausti, apie ką tas dialogas iš tiesų yra. Pats viršelis konkrečios spalvos kviečia klausti, kokia yra tema to kūrinio. Na ir galėčiau sakyti, kad panašiai kaip kaip Homero poemų veikėjai sudaro ištisą plejadą, tai yra, na, epas ir epopėja, taip ir Tatjanos Aleknienės vertimai jau tampa kultūros reiškiniu ir tos nepaprastai gražios ir solidžios knygos jau yra kaip tam tikra vertimo ir interpretavimo epopėja mūsų kultūroje. Na, o dabar kalbėdamas apie konkretų dialogą, konkretų šį kūrinį, noriu pasakyti, kad iš tiesų jis yra labai mįslingas. Ir jis reikalauja tokio žvalgymo iš įvairių pusių, reikalauja žvalgymo į tą kūrinį labai įvairiais rakursais, tokio stereometrinio požiūrio, kuris apskritai yra būdingas filosofijai, nes filosofija kalba ne tiek apie konkrečius turinius, bet kalba labai įvairiais būdais, labai skirtingom priegom ir rakursais apie tai, kas atrodytų jau yra žinoma. Aš tai mokslui yra būdinga tyrinėti dalykus, na, tiesiai šviesiai be konteksto pamatyti kažkokiu vienu paprastu kampu, o filosofai stengiasi suprasti. Jis stengiasi ne tiek pažinti, bet stengiasi suprasti, ir čia yra labai svarbus aspektas, nes graikiškas žodis epistėmė, tai nėra gnosis. Mes turime veiksmažodį gignosko pažinti ir turime veiksmažodį gnosis. Tos pačios beje šaknies kaip lietuvių žinojimas ir pažinimas. O epistamai suprasti jau yra etimologiškai susiję su tuo žodžiu, kuris čia yra pagrindinis, su epistėmė. Taigi epistėmė jį įtraukia tokį žinojimą, kuris yra suprantantis. Tu ne tik žinai, kaip yra de facto, bet tu žinai, kad kitaip ir negali būti. Tu na, žinai visą sąsajų tinklą, kuris leidžia tą žinojimo objektą įrašyti taip, kad tu labai aiškiai lokalizuoji tą dalyką visame kitų pažintinių santykių tinkle. Ir tu ne tik žinai, kaip yra, bet tu žinai, kad kitaip ir negali būti. Tai va, yra toksai žinojimas, kuris kartu yra supratimas. Mes epistėmę galime versti ir tiesiog kaip supratimą, galime versti žodžiu pažinimas, galime versti žodžiu žinojimas, bet tai yra būtent suprantantis pažinimas. Ir tas pažinimas filosofinė prasme, kaip supratimas, jis numano žvalgymą iš įvairių pusių. Tai va ir tas kūdikis, kuris gimdomas, jis yra nešiojamas aplink žydinį, bet kita prasme mes apie jį turime vaikščioti ir žiūrėti, ar jis yra įgalus, ar jis yra
gyvas ir taip pat bet kuris mąstymo objektas filosofinė prasme, jis yra tokio žvalgymo iš įvairių pusių objektas, žvalgybų iš įvairių pusių objektas ir tada filosofinis pažinimas šiek tiek yra kitoks negu mokslinis pažinimas. Nes mokslinis pažinimas yra konkretus, faktinis, jis nepriklauso nuo konteksto. Filosofinis pažinimas ar supratimas, jis reikalauja įkontekstinimo. Aš vadinu filosofinį pažinimą stereometriniu ir episteme puikiausiai tą dalyką pagauna. Na va, ir tada mes matome, kad nors viena vertus ta strategija, kurios griebėsi Sokratas šiame dialoge, yra įprasta sokratiška strategija pateikti apibrėžimą, apibrėžti horizmos, to dalyko, kuris yra svarstomas. Kaip ir kitose dialoguose jis kviečia apibrėžti tam tikrą dorybę, pavyzdžiui, jis gali kviesti net apibrėžti, kas yra erotas, kas yra meilė, čia jis klausia tiesti epistemę, kas yra pažinimas, supratimas ir kaip tik Platonas parodo, kad ta sokratiškoji klausinėjimo procedūra, ji yra ir tinkama, ir netinkama. Ji atveda prie tos aporijos, kuri čia yra labai svarbi, labai vaisinga. Ir Platono Teitetas iš esmės yra pirmasis vakarų filosofijos istorijoje išplėtotas epistemologinis tekstas. Platonas nėra pirmasis epistemologas. Laikoma, kad filosofas Ksenofanas yra pirmasis. Ir būtent Ksenofanas įveda skirtį tarp doksą ir epistemį. Vat tie žodžiai, kurie figuruoja taip pat ir Platono Teitete, kur mes turime aliugos aistėsis, turime nesvarstantį pojūtį, turime doksą, nuomonę, kuri gali būti teisinga arba klaidinga, gali būti aletės doksą, gali būti pseudės doksą. Ir taip pat turime epistemę. Taigi aistėsis, doksą ir epistemę. Ir štai jau Ksenofanas, darydamas skirti tarp doksą ir epistemę, teigia, kad nuomonė yra prieinama žmonėms, o pažinimas ar supratimas yra prieinamas tik tai dievams. Aišku, jis darydamas šį skirtį palieka tam tikrą keblumą, tam tikrą paradoksą, nes pati šis skirtis turėtų būti priskirta arba pažinimui, arba nuomonė. Nes jeigu jinai yra nuomonės teritorija, tai tada gali netokia svarbi ir mes tada neturėtume apie ją kalbėti. O jeigu yra teisinga ir priklauso epistemės ryčiai, tai tada klausimas, kas yra Ksenofanas, ar jis yra ne žmogus, ar jis yra dievas. Tai viskas priklauso nuo šitos skirties fundamentalumų. Ir tada vėliau graikų epistemologijoje įsitvirtina požiūris, kad tik dievams yra prieinamas epistemė lygmuo, žmonėms yra prieinamas doksa lygmuo. Ir štai sofistai, jie apie tai daug svarstė ir kvietė atskirti diskursą apie pasaulį, mąstymą apie pasaulį, kuris, na, žmogui yra labai problemiška, žmogus negali aiškiai suvokti, koks yra pasaulis, atsakyti į klausimą, koks yra pasaulis ir neginčiamai atsakyti į šias konkrečias detalės, išaiškinti tų konkrečių detalių, tai gali dirbti su nuomonėmis. Ir aišku, tada žmogus turi dirbti su etinė egzistencinė problematika, su politinė, socialinė problematika ir būtent į tai buvo nukreiptas sofistų darbas. Ir matome štai šitą trichotomiją, matome aistėsis, matome doksą ir matome epistemį lygmenį. Ir sakyčiau, kad tas aistėsis lygmuo čia būtų tiesiog na gyvūno lygmuo, gyvūninės sielos, dar iki racionalios sielos lygmuo. Doksa lygmuo čia būtų žmogaus lygmuo. Ir epistemija lygmo čia būtų dieviškas lygmo ir vat neveltui Teiteto kontekste labai svarbus tas teosis arba homojosis to teo momentas dievėjimo ir žmogaus panašėjimo į dievą. Ir žmogus, klausdamas, kas yra pažinimas, jis iš tiesų nori priartėti prie dieviško lygmens. Ir be abejo, kad rezultatai yra neigiami, nėra sakoma į klausimą, kas yra žinojimas, kas yra supratimas ir tada na, tarsi patvirtinamas žmogaus likimo žmogumi, pasilikimo žmogumi, netapimo dievu aspektas. Na, nepavyksta žmogui tapti dievu,
bet efektas labai netikėtas. Pasakoma, kad Teitetas suvokęs, kad jis nežino to, ko iš tiesų nežino ir pripažįsta, kad jis nežino to, ko iš tiesų nežino, jisai tampa kuklesnis, jis tampa draugiškesnis, bendruomeniškesnis. Taigi epistemologiniai ieškojimai baigėsi etiniais rezultatais. Ir čia labai yra svarbus aspektas, kaip tam tikras rezultatas, nes epistemologiniai rezultatai griežta prasme yra neigiami, nes pasirodo, kad žinojimas nėra nei nesvarstantis pojūtis, nei teisinga nuomonė, nei teisinga nuomonė su paaiškinimu, su diskursyviu išskleidimu, su analize, bet netikėtai turime pozityvų etinį rezultatą. Teitetas supranta, kad jis iš tiesų negali pretenduoti į tai, kas žmogui yra nepasiekima, į dievišką žinojimą. Ir na, mes galime prisiminti tą steigiamąjį filosofijos mitą Puotoje, kur kalbama apie pusdievį erotą, tą, kuris yra kažkas daugiau negu žmogus ir kažkas mažiau negu dievas. Tas, kuris suvokia savo nežinojimą, ir kartu jisai negali disponuoti išmintimi. Išmintimi disponuoja dievai, bet jis pranoksta žmonės, nesupranta savo neišmanimą. Ir tada jis kelionė, jis yra kažkas daugiau negu žmogus, bet jis nėra dievas. Ir čia aš siūlyčiau sieti Sofiją su episteme. Puotoje atsiskleidžia, kad filosofo užduotis yra aistringai siekti išminties, net suvokiant, kad ji nebus pasiekta ir kad tu visą laiką būsi pasmerktas jos geisti ir ją mylėti. O čia galėtų būti irgi panašus rezultatas, panašus moralas, kad na, mes neatsakėme, kas yra supratimas, kas yra žinojimas, bet tuo atsakymu mes įtvirtiname savo kaip filosofų statusą, kad mes pasmerkti klausti nuolat, kas yra žinojimas ir puikiai žinome, kad neatsakysime, bet mes visą laiką klausime ir tuo pasireikš mūsų kaip filosofų išskirtinumas, mūsų kaip filosofų skirtumas nuo kitų žmonių. Tai aš kviečiau taip skaityti sąlytyje su Puota, sąlytyje su Sokratu, apologija, kaip Tatiana čia labai gerai ir pasakė. Dabar dar kiti konkretūs aspektai, kuriuos reikėtų atkreipti dėmesį. Tai yra tai, ką pavadinčiau analitinės filosofijos užuomazgomis graikų klasikoje. Na, matyt, tai nėra pirmasis tekstas, kuriame galėtume tokias užuomazgas išvelgti, nes ir filosofų iki sokratikų fragmentuose analitinės filosofijos užuomazgų galima rasti ypač eliečių tekstuose, čia Parmenidas, Melisas ir tas pats Ksenofanas, kurį jau minėjau, gali būti išvelgiami, bet jeigu kalbėtume apie pakankamai didelės apimties tekstą, kuriame plėtojamas, išplėtotas naratyvas, išplėtotas diskursas, analitiškas diskursas, tai galime teikti, kad Teitetas yra pirmasis didelės apimties epistemologinis tekstas vakarų filosofijos istorijoje. Pavyzdžiui, Kratilas yra pirmasis kalbos filosofijos tekstas vakarų filosofijos istorijoje. Teitetas yra pirmasis didelės apimties epistemologijos veikalas. Ir galėtume sakyti, nuo Ksenofano prasideda, bet pirmasis išplėtotas tekstas yra Platono, tai yra Teitetas. Ir kartu šiame dialoge mes pamatome, kad Platonas išbandęs tai, ką pavadintume analitinės filosofijos prieigą, parodo tos prieigos ribotumą. Ta prieiga leidžia analizuoti vienokį ir kitokį konkretų pažinimą. Pažinimą nukreipta į tam tikrą dalyką, kuris yra pažįstamas, bet diskursyvus mąstymas, analitinis mąstymas negali atsakyti į klausimą, kas yra mąstymas kaip toks, kas pažinimas kaip toks. Ir jo galimybės sąlygų negali nusakyti, nes Platonas ir aišku, Platonas Sokratas klausia tokius klausimus, kurie skamba labai kantiškai. Būtent Kantas klausdavo, kaip įmanomas tam tikras mokslas, pavyzdžiui, kaip įmanoma metafizika. Klausia apie tam tikro pažinimo galimybės sąlygas.
Ir tas klausimas, kas yra pažinimas, iš esmės yra toks, na, metaepistemologinis klausimas. Čia reikalaujama bet kokio įmanomo pažinimo galimybės sąlygas nubrėžti, parodyti bet kokio įmanomo pažinimo ribas, bet vėlgi naudojant pažinimą. Ir Platonas parodo, kaip tai yra keblu. Čia jau Heraklitas yra pasakęs, kad sielos ribų nerastum, kad ir kokiu keliu eitum. Tokia, na, tos žosmės, logos yra na, giluma, gelmė ir platybės. Tiesiog pačiu pažinimu tu žvalgai pažinimo ribas, bet tu negali iš anksto a prioriškai pasakyti, kad tos ribos yra tokios ir tokios. Tai dėl to, vat, klausiant, kas yra pažinimas apskritai, čia ir būtų reikalaujama dar iki konkretaus pažinimo akto iš karto nurodyti bet kokio įmanomo pažinimo galimybės sąlygas ir atsakyti tokį metaepistemologinį klausimą, kas yra pažinimas. Čia galima pasitelkti tą analogiją, kurią dažnai vartoja Liudvigas Vitgenšteinas. Jisai kalba apie akį, kuri gali matyti tai, kas atsiveria akies lauke, bet akis negali matyti savęs pačios. Tai va štai mes pažinimu galime pažinti daugą, įvairius konkrečius dalykus, kurie pažįstami, bet pats pažinimas atsiduria tarsi už to pažinimo ribų. Tai yra labai, labai įdomus ir esminis dalykas. Taigi, pats žinojimas, pats pažinimas, pats supratimas, jis gali save užklausti, savo galimybių ribas gali užklausti, bet tikrai nėra garantuojamas atsakymas. Ir dėl to, sakyčiau, Platonas, išbandęs analitinės filosofijos priegą, kartu parodo tos priegos ribas. Čia apie tai yra daug, daug kalbėję tokie filosofai ir filosofijos istorikai kaip Gilbertas Railis, kuris teigia, kad čia Platonas jau anticipuoja loginį atomizmą. Ir taip pat Wittgensteinas mini šį dialogą savo veikaluose. Wittgensteinas, kuris iš esmės tik tai du filosofus cituoja arba apie juos išsamiau kalba, tai apie Platoną ir Augustiną. Ir štai jis irgi pastebi tą priegos naujumą, kad Platonas čia jau kaip analitikas masto. Ir kartu jis parodo tos priegos ribas. Na, parodo, kad analitiškas mąstymas gali analizuoti daugelį konkrečių dalykų, bet jis, na, vargiai gali iš anksto pasakyti, kokios jo galutinės ribos, kur baigėsi tos ribos ir tų ribus negali iki galo nustatyti. Jis tiesiog kiekvienu konkrečiu pažinimo aktu, supratimo aktu, pažinimo aktu gali tas ribas žvalgyti, bet negali iki galo to į tą klausimą atsakyti. Tai čia irgi labai yra įdomus momentas. Tai Platonas priartėja prie Aristotelio savo mąstymo analitiškumu, bet išlieka ištikimas savo. Ir mano įsitikinimu, tie vėlyvieji Platono dialogai, ir čia taip pat Parmenidas prie jų yra priskirtini, demonstruoja, kad Platonas ne tik daug ko išmokė Aristotelį, bet daug ko išmoko ir iš Aristotelio. Ir kita vertus, mano įsitikinimu, jis, na, neperėmė Aristotelio mąstymo būdo be išlygų. Jisai, na, nemanė, kad jo rėmimasis idėjomis yra kažkokia pasenusi prieiga, kurią reikia pakeisti, va, nauja aristoteliška prieiga. Daugelis tyrinėtojų teigia, kad Platonas tarsi, na, bandė parodyti tuo, kad neįmanoma analitiškai išaiškinti, kas yra pažinimas, kas yra žinojimas, bandė argumentuoti, kad jis negatyvę prasme parodė, kodėl yra būtinos idėjos, nes būtent idėjos įgalina pažinimą. Ir jie buvo įsitikinę, kad Platonui tikrai nekyla abejonių, kad mes pažįstame, kad pažinimas įmanomas, nesiginčiame, kad tai yra įmanoma. Laikoma, kad mes pažįstame, bet kai bandome suprasti, kodėl pažįstame, mes į tą klausimą negalime atsakyti. Ir kai kurie tyrinėtojai mano, kad vat, būtent tada reikėtų pasitelkti mokymą apie idėjas, apie pavidalus. Čia yra viena iš interpretacijų, ne visos tos interpretacijos tokios. Aš alternatyvi būtų tokia, kuri teiktų, jog mes neturime būti tikri, ar mes pažįstame. Mums gali atrodyti, kad mes pažįstame, bet iš tiesų mes, na, negalime būti tikri, nes mes negalime savo
pretenzijos į pažinimą, kaip pasakytų šiuolaikiniai filosofai, justifikuoti, justifikuoti. Kitaip sakant, pateikti paaiškinimo, pateisinimo, kad mūsų prieiga yra teisinga. Tai žodžiu, galima manyti, kad Platonas, na, mano, kad mes pažįstame, bet tarsi paslėpia savo rėmimąsi idėjomis, kad mes patys atrastume jas, na, savo pačių mąstymų, kaip ir dialoge Menonas tas pats yra parodoma, kad įstabus dalykas, kad kažkoks jaunuolis vergas gauna atsakymą į matematinį, reiškia, sprendžia matematinį uždavinį, atranda, kokio ilgio yra kvadrato įstrižainė. Ir klausimas, kokiu būdu jis tą išmanimą gauna, nes jis jokios informacijos neturi. Tiesiog jis yra propedeutiškai vedamas prie to atsakymo, viską randa savyje pačiame, tai matyti idėjos yra tai, kas paaiškina, kodėl tas pažinimas įmanomas. Ir aš atkreipčiau dėmesį tai, kad nėra atsitiktinis dalykas, kad Menone ir Teitete labai svarbi yra matematika, nes būtent Menone irgi, kaip ir pažįsta tyrinėtojai, čia yra, na, pasakoma, kad tam, kad pažinimas būtų įmanomas, reikia vat kažko, apie ką eksplicitiškai nekalbama, reikia remtis idėjomis. Ir Teitete gali būti, kad tas pats judesys yra daromas, nes Teitetas buvo, na, genialus graikų matematikas, kuris jaunas mirė dėl kažkokios, na, vat užkrečiamosios lygos, mums dabar tai yra aktualu, nuo kažkokios dizenterijos, kurios priežastys nėra žinomos, būtent karinės ekspedicijos metu. Ir žinoma, kad jis tyrinėjo ir racionaliasias išraiškas, tokias išraiškas, kurios yra po šaknies ženklų. Ir taip pat tyrinėjo vadinamuosius penkis platoniškuosius kūnus ir įrodė, kad jų gali būti penki ir tik penki tie taisyklingieji, iškilieji, daugiasieni, kurie vadinami Platono kūnais. Ir Euklidas apie tai dar, na, kalba tokia, na, deduktyvaus pagrindimo prasme savo veikale Stoicheties geometrijas. Tai Teitetas yra genialus matematikas. Ir nesitiktinai mes Platono dialoguose matome ir Teodorą iš Kirėnės, dar vieną matematiką, taip pat Eudoksas iš Knido yra labai svarbus, kurį įkvėpė Platono mokymas. Tai aš čia tiesiog kviesčiau nepamiršti filosofijos sąsajų su matematika. Jos yra labai svarbios, ypač klausiant, kaip yra įmanomas pažinimas, jeigu atsiskleidžia, kad diskursas to atsakymo negali duoti. Ir mes čia dar galime prisiminti, kad apskritai Platono epistemologija skiriasi nuo Aristotelio epistemologijos. Tuo požiūriu, kad Platonas aiškiai visą žmogaus, na, sakytume, kognityvinių galių hierarchiją stratifikuoja trimis lygmenimis. Tai būtų juslinio patyrimo lygmuo, tai būtų, na, sakytume, empirinis pažinimas, o to antrasis lygmuo būtų diskurso, analitinio, loginio diskurso, kuris sekvenciškai dirba. Tai būtent logismos lygmuo. Ir dar vienas lygmuo aukštesnis būtų nus, noesis, mes čia galime lietuviškai versti protas, mąstymas ar dar kaip nors. Ir Platono įsitikinimu aistės jis negali spręsti apie logos ir logos negali spręsti apie nus. Tai, kitaip sakant, yra trys gebos, kurios turi dirbti savo kompetencijų ribose, turi, na, daryti tai, kas jom pridera, kaip ir tie konkrečių profesijų atstovai Platono valstybėje. Ir tai yra ta klasikinė trijų lygmenų epistemologinė schema ir aš manau, kad Platonas ir vėlyvuosiuose dialoguose jos neatsisakė. Na, nebent mes įrodytume, kad jis perėjo į Aristotelio pusę ir priėmė jo tokį grinai analitinį diskursą. Nes, pavyzdžiui, ta idėjų teorijos kritika, kurią pateikė Aristotelis metafizikoje ir kituose savo kūriniuose, ji galioja iš logos perspektyvos, iš svarstymo perspektyvos, bet jeigu, na, laikytume, kad yra kažkokia aukštesnė plotmė, tai tada jinai būtų, na, kritika iš logos perspektyvos neturėtų jai galios. Čia galėtume prisiminti ir Platono 7 laišką, kur yra vat, to penkto, yra vat, kažkas penkta, kažkas, kas pasirodo netikėti, pasirodo šuoliškai ir tai, na,
neteina į mūsų patirtį nuoseklaus diskurso būdu. Nėra taip, kad mes nuosekliai einame žingsnelis po žingsnelio ir ateiname iki to penkto. Tai nutinka netikėtai, staiga eksaifinės. Tai va, dėl to sakyčiau, kad labai svarbu turėti galvoje tą kognityvinės hierarchijos, pažinimo hierarchijos, tą trinarę struktūrą, kai mes kalbame apie negatyvius teiteto epistemologinius rezultatus. Nesitiktinai tas, kurį Sokratas kvočia, yra teitetas, matematikas, ir tada galime prisiminti Menoną, ir tada galime prisiminti va, tą kažką, kas įgalina pažinimą. Čia darant prielaidą, kad pažinimas iš tiesų yra įmanomas. Taigi aš sakyčiau, kad teitetas iš tiesų yra nuostabus kūrinys dėl to, kad viena vertus mes dirbame epistemologinėme lauke, bet jis nėra viena lytis, daug kas lieka už kadro ir tada reikia prisiminti kitus Platono kūrinius, kad mes tinkamai įvertintume šito dialogo filosofinį įnašą. Taip pat epistemologiniai ieškojimai baigėsi negatyviais epistemologiniais rezultatais, bet baigėsi pozityviais etiniais rezultatais. Ir čia turime tą nuostabų pasakojimą apie Sokrato motiną Fainaretę, kuri yra pribuvėję. Ir čia randame tą naratyvą, kurį aptinkame jau Sokrato apologijoje, kur tas, aišku, labai punktyriškai, labai netiesiogiai pasakoma ir kai kuriuose kituose dialoguose, tai va štai šitą turėkime galvoje. Na ir taip pat jau antikoje teitetas buvo priskiriamas prie nedidelio skaičiaus nepaprastai poetiškų, taip vadinamų, įkvėptų dialogų. Ir ten ta dalis, apie kurią kalbėjo jau Tatjana, yra nedidelė, bet jinai yra labai nuostabi. Tai čia prie tų dialogų galima priskirti ir antiką priskyrė ir Faidrą, ir Faidoną, ir Timajo gabaliukas yra irgi įvardytas kaip priklausantis tų įkvėptų Platono tekstų vietų grupei. Ir teitete mes irgi tokį matome. Tai yra iš tiesų tikrai labai graži poetiška vieta, nors atrodytų labai analitiškas, labai kažkokia prasme sausas dialogas, bet jis tikrai labai yra įvairus. Ir dėl to, kai mes analizuojame tokius kūrinius kaip teitetas, tai mes vieną vertus matome, apie ką jis yra, bet kitą vertus Platonas visada išlieka labai enigmatiškas. Mes visada galime kažką pražiūrėti ir atrodytų, kad lyg ir aišku apie ką, bet pažiūrėję kitaip, kitų kampų arba grįžę po metų, po dviejų mes atrandame tai, ko anksčiau buvome nepamatę. Tai visada Platonas yra labai toksai sfinksiškas ir dėl to, kai aš kalbėjau apie tų tomų spalvas, apie kiekvieno iš to tomo spalvą kaip homogenišką, tai aš kaip užduoti tą homogeniškumą, tą monochromatiškumą suformulavau ir tiesiog kaip kvietimą vėl mąstyti, kas iš tiesų yra ta tikroji tema, ta galbūt likusi antrame plane, likusi užkulisiuose. Nes Platonas yra labai įvairus ir mes nesuprasime ne vieno iš Platono tekstų, kol kitų labai gerai neapmastysime. Ir čia hermeneutika labai svarbi, mes dalį pažįstame iš visumos ir visumą iš dalių ir dėl to tiesiog galime pradėti nuo kiekvieno, nuo bet kurio ir eiti prie visų kitų, jie taip tarsi ratu visi sustatyti ir galime pradėti nuo bet kurio. Ir tada kiekvienas dialogas yra integrali viso dialogų korpuso dalis. Na va, tai dar kartą noriu padėkoti vertėjai ir dailininkui. Tikrai yra tikrai nuostabus kūdikis ir jam, na, lemtas labai gražus gyvenimas Lietuvos filosofijoje, Lietuvos kultūroje. Ačiū. Labai ačiū, Nagli. Iš tikrųjų, paties pasisakymas labai parodė du dalykus, bent jau man, kad labai greitai šis dialogas rezonuoja visą labai platų filosofijos istorijos kontekstą. Tiesiog jis yra, nėra tokia kaip sala, bet tiesiog didelio žemyno dalis. Šia prasme, ir kita vertus, tie probleminiai aspektai, kuriuos pats suminėjai, jie tikrai labai, labai aštrus ir jie kaip tik byloja mums ir šiandien. Ir netitiktinai paminėjai keletą šiuolaikinės filosofijos autoritetų. Ir šia proga labai natūraliai man norisi perduoti žodį tada gerbiamam Jonui Dagiui, kuris galbūt apie aktualumą irgi galėtų šiek tiek pakalbėti šio
dialogo. Tai Jonai, žodis jums. Ačiū, labas vakaras. Po Naglio visada labai sunku kalbėti, nes Naglis beveik viską pasako. Naglis pasako labai daug dalykų, kurie ir neapgalvoti būna iš anksto ir sukelia įvairių minčių, paskui net kartais galvoja ir nepamiršai, ką pats ruošiasi pasakyti. Tiek asociacijų ir tiek platumo. Bet aš pradėti tai norėjau nuo sveikinimo. Tikrai norėjau pasveikinti Tatjaną su šito tokiu solidžiu rezultatu. Materialiai apčiuopiamai solidžiu. Tikrai, kaip sakėte, kaip Trasiau minėjote, yra patvarus daiktas. Jisai yra tikrai labai patvarus, labai kokybiškai padarytas ilgam. Ir indėlis, aišku, čia Tatjanos ne vien vertėjo yra indėlis. Aš manau, kad čia yra tikrai labai rimtas ir to į kontekstinimo ir įvedimo tiek į filologinį, į filosofinį kontekstą darbas padarytas. Ir tiesą sakant, aš turėdamas tą galimybę skaityti šito leidinio dar rankraštinį variantą, tiesiog nepaprastai džiaugiausi galimybę skaityti Platono dialogą su tokiu išsamiu komentaru, kuris kiekvieną sakinį faktiškai tau paaiškina ir atveria, taip sakant, jo prasmes, jo jungtis su kitais Platono dialogais, su ne Platono dialogais, aiškiai parodo, kaip interpretatoriai, kurie tenai leidžia kažkur tai tarpusavį, ar ne, leidžiasi į dialogus, kaip jie tos sakinius konstruoja. Ir tai, vat, tiesą sakant, mano tas kalbėjimas turbūt ir būtų orientuotas į tai, kad aš tai pagalvojau, ar nebus kartais, vat, baugu, kam nors, kas to platoniško konteksto, jau Naglis to užbaigė, kad mes niekada nesuprasime, atėjo į teto, reiškia, neįvaldė viso Platono konteksto, bet taip kaip niekada nežinosim, kas yra žinojimas, tai niekada to Platono viso konteksto ir nesuprasim. Tai čia šitoje vietoje tas neturėtų gąsdinti. Aš įtariu, kad kartais žmonės gali truputį išsigąsti tokių dalykų, tas tą tomą storą pamatyti ir pagalvoti, kad tai yra, ne man. Dabrasi, kad tai yra kažkas, tai reiškia, vat Nagliui, Kardeliui, Tatjanai, likniai tokiam, reiškia, protam, kurie gali tokius monumentalius dalykus daryti, o tarsi jau čia mums paprastiems žmonėms tai nelabai. Tai aš manau, kad kaip tik, vat, mano pasakymas būtų orientuotas į tai, kad čia kaip tik yra labai plačiai, man atrodo, publikai aktualus kūrinys. Ir aš tiesą sakant, buvau pritrenktas, kiek, reiškia, jisai yra iš tikrųjų gyvas šiuolaikinės analitinės epistemologijos kontekste. Nepaisant, reiškia, to, kad Naglis sako, taip, čia analitikos, reiškia, ribos pasirodo, ir ką jinai gali, ko negali, bet tas ribas gana panašiai, tik tai vat kitais žodžiais. Ir aišku, tas labai jaučiasi, kad tos terminologijos tai neturi. Platonas šiuolaikinė terminologija nedisponuoja, reiškia, bet tu atpažįsti tiek Raselo ten on the noting, reiškia, problematiką vienoje vietoje, atpažįsti ten tą Edmundo Gettier, is knowledge justified through belief problematiką. Tik tai matai, kaip tas yra formuluojama žodynų, kuris nėra techniškai užterštas. Tiesą sakant, jisai yra metodas, būdas, kurio Platonas sprendžia čia, ar ne, ten Sokrato, reiškia, lūpomis tos klausimus, kaip jisai juos kelia ir kaip jisai atmetinėja tam tikrus atsakymus, tas kontrapavyzdžių vadinamųjų, reiškia, metodas, kai tu duodi apibrėžimą per būtinas ir pakankamas sąlygas kažko ir tuoj pat pateiki pavyzdį šalia, kuris falsifikuoja tą apibrėžimą, tarsi, reiškia, jį paneigia. Tai jis galioja ir dabar. Edmundas Gettier, kaip tik savo, reiškia, tam garsiajame straipsnėje vos kelių puslapių, pateikia keletą kontrapavyzdžių garsaus to, reiškia, apibrėžimo, su Platonu dažniausiai ir siejamo, to JTB, JTB, reiškia, Justified True Belief, žinojimo apibrėžimo. Ir tai išliko problema, reiškia, Gettier faktiškai tą apibrėžimą grąžino į šiuolaikinį tą kontekstą, nei jis ten cituoja tą teoritetą, nei ką nors kitą. Čia yra kita vat tokia bėda turbūt šiuolaikinės akademijos, kad kartais antikos tyrinėtojai ar viduramžių kokie nors tyrinėtojai ir šiuolaikinės tarsi tos filosofijos tyrinėtojai, jie užsidaro kažkiose nesusisiekiančiose induose. Jie tyrinėja dalykus, kurie yra apie tą patį,
bet truputį kitais žodžiais, aiškiai, tos problematikos išraiškai įgauna ir tarsi jiems, aiškiai, nu, kažkaip, nežinau, neįvyksta susitikimas, aiškiai, į vieną lauką nesuėjo. Lygiai tas pats vyksta turbūt kokiu nors ten kontinentiniai ir analitiniai filosofijai šių laikiniai labai dažnai žiūrinkų, žmonės kalba apie tos pačius dalykus, bet skirtingų žodynų ir nepakanka jiems, aiškiai, ryšto ar nepakanka va to, tiesą sakant, apie ką Platonas, va, šitam teitėtė irgi kalba to, to visą apimančio vaizdo, ar ne, reiškia, kad tas žinojimas pavienis, jisai kažkaip tai netoks vertingas yra kaip ta visa paukštydė. Reiškia, ta viena paukštį rankose, tai tu laikai, viskas yra tvarkoj, bet paukštydė yra visas lobis, ar ne, ir reiškia, tas toks man ryškėjo ypač ir komentarus skaitant, ir ten Fredės interpretacijos, kurios pateikiamos komentare, kad tas žinojimas, jisai toksai, ta samprata čia siūloma, fone paliekama, va, ta tokia, jinai neišreikšta, analitinė jokia tiesa, bet yra tokio holistinio žinojimo, žinojimo kaip visumos. Tu negali išreikšti žinojimo netgi kažkokiu jo fragmentu, nes fragmentas be visumos jisai nėra, neturi savo vertės, aiškiai, jisai turi vertę tik tai kažkokiam tai labai, nu, tokiam va, tam plačiam kontekste. Taip, ką Naglis ir sako, taip, reiškia, ta knyga be viso konteksto, be jo supratimo, jinai nėra niekas, aišku, bet vis įtraukia labiau. Tai aš galvoju, kad šiais laikais va, tas požiūris yra, nu, aktualus. Taip, jis aktualus yra net ir nežvelgiant, sakykime, į jo ryšius su kitais Platono dialogais ar dar kažko, bet tai apie ką čia yra kalbama, tai mums aktualu matant vieną vertus iškitant šio laikinę filosofiją, tai net negalvojant detaliai apie akademinius ten ryšius su kokia nors filosofija. Paskutiniai metai mums parodė, kad mes esame, tiesą sakant, tokioje pačioje padėtyje, kokio yra Sokratas, tai nežino, kas yra žinojimas. Pandemijos šitam laike, ekspertų visokiausių, žinotojų, kaip ką padaryti krizę, mes matome labai akivaizdžią. Jeigu mes dabar norėtume truputį suprasti, kodėl tie ekspertai į tą krizę, reiškia, įlindo ir atsidūrė joje, tai iš esmės mes teitėtė to atsakymo galėtume ieškoti. Mes matytume, kodėl tas siauras, specializuotas ekspertiškumas iš tikrųjų yra nieko vertas dalykas. Nu, jisai yra ne tai, ką mes turėtume to žinojimu laikyti ar vadinti. Tai čia yra tokia viena, reiškia, dalis. Aš pasižymėjau čia po Tatjanai bekalbant, kad iš tikrųjų tai, nu, baisiai gerai, kad buvo tas paslėptas, kad Platonas, reiškia, sugebėjo įrašyti tą kažkokį tai Tatjaną patraukusi dalyką į tą tekstą, tam, kad būtų išverstas ir pateiktas tas visas analitinis turinys, kuris galbūt Tatjanai neatrodė pakankamai patrauklus, kad to verta būtų imtis, bet aš manau, kad jisai labai yra vertingas ir ypatingai gerai, kad jis yra išverstas į lietuvių kalbą ir komentarai yra į lietuvių kalbą rašyti, kurie savo ruoštų irgi mums leidžia, nu, vat, įgauti kalbą, kurią galima būtų įžodinti, įžosti tam tikras, aiškia, vat, mintis apie tai, apie ką, nu, ten nerasi nei Šalkauskio, nei Maceinos, aiškia, sakykime, rašytų, bet apie tos introspekcinių struktūrų visus dalykus, aiškia, tą juslumo, jutimo terminologiją susietą su epistemologija, tą patį pagrindimo, reiškia, klausimai tų visų formų ir visokių klaidingų, protagoriškų tenai tų sofistinių ar ne variantų, kaip gali samprotavimas būti klaidingas, tada, kai jis turi klaidingas prielaidas, ar tada, kai išvada neplaukia iš prielaidų dėl formos, ar tada, kai išvada paneigia prielaidas, ar kai jisai pragmatiškai pateiktas paneigia pats save, reiškia. Tai įvairiausių yra niuansų, kurie čia atsiskleidžia ir kaip, nu, labai yra vertingi. Ir pabaigai pasakysiu tai, kas man atrodo irgi čia yra svarbu ir kur dar galėtų keliauti, reiškia, šitas tomas, tai jisai turėtų keliauti į matematikos mokytojų kabinetus. Matematikos mokytojai turėtų paskaityti šitą dalyką, ypač tą fragmentą ten apie tą Teodoro, reiškia, spiralę ir kaip jinai, reiškia, palaipsniui tą žinojimą konstruoja, kai tu pradedi nuo vienos figūros ir to brėžinį, reiškia, pildydamas savo mokiniuose, reiškia, po truputį sukuri tas kompetencijas, tokias, reiškia, bendrasias, ir perėjini tada prie tų Platono idėjų, prie tų formų, kurias ir Naglis minėjo, kurios čia eksplicitiškai galbūt nėra minimos, bet kelias į jas yra būtent per matematiką, nu, akivaizdžiausias, reiškia, pirmiausias kelias. Ir šitoje vietoje ta matematika kaip svarbi disciplina Platonui, reiškia, jeigu ten mes žinom tą legendą, tą akademijos, reiškia, užrašytą vartų, ar ne, kad čia neturėtų brautis tie, kas nelabai susipažinęs tais dalykais yra.
ir šiandien mūsų, reiškia, nuolat linksniuojama švietimo ir mokslo ir sporto ministerijoje, reiškia, matematikos moksleivių rezultatai, blogi rezultatai, reiškia, kaip čia yra. Tai kodėl jie yra blogi tie rezultatai? Todėl, kad ta matematika yra kaip tik, reiškia, tam to paukščio, reiškia, gaudimų rankose uždarytų paversta. Šiuo metu tas matematikos mokymas yra neorientuotas į tos bendresnius dalykus. Tai aš manau, kad va čia tokius tokie kontekstai, kurie nebūtinai yra platonistų, reiškia, Platono studijų, taip sakant, platonianos tik tai ekspertams prieina, yra kontekstai, kuriuose šitas Tomas gali veikti puikiausiai. Tai viena vertus, kaip įvadas į epistemologiją, pakankamai šio laikinę ir apskritai epistemologinę problematiką, atsiriboja nuo to, kas ten jį parašė. Gal net negalvok apie tai, kad tegul Platono autoritetas neslegia tavęs. Gal įsigilink į klausimus ir atsakymus, kurie ten yra. Priimk tai kaip pastangą, reiškia, apmastyti tuos dalykus. Ir aktualu yra pandemijos, reiškia, metu, apie suprasti, ką mes čia galim žinoti, ką ne. Ir aktualu yra mums sprendžiant mūsų matematikos, reiškia, išsilavinimo jaunimo, reiškia, spragas pildą. Tai tiek. Ačiū labai, Jonai. Tikrai aš, naudodamasis progą, šiek tiek irgi replikuosiu į paties pasisakymą, nes man labai panašiai pradėjo kilti toks jausmas, kad iš tikrųjų esame tam tikro paradokso šitoje vietoje. Mes kalbam apie epistemologinį veiklą, ne pirmas epistemologinis veiklas. Ir šio laikinės filosofijos studentų kontekste tarpe, jeigu mes užsimintume apie tokį veiklą, tai visiems atrodytų, kad nepaskaičius Kanto arba ten nepastudijavus kokio ten Huserlio vargu, ar įmanoma kažkaip brautis į šitą labai sudėtingą sritį. O Platonas yra kaip tik pateikęs tekstą, kuris tarsi kviečia eiti kartu su juo ir pradėti kalbėti tom mūsų kasdieniam savokom. Ir tokiu būdu, reiškia, visiškai naujai supurena pačią tą, reiškia, epistemologinę problematiką. Ir šia prasme, tai yra toks, aš sakyčiau, propedeutinė prasme, toks labai natūralus kelias į filosofiją, iš tikrųjų. Tai šia prasme jis labai, labai šviežias tekstas. Ir dėl to jisai galėtų būti kaip ir tas, na, galbūt ne pirmas dialogas, kurį reikėtų žmogui paskaityti, bet tikrai žmogui, kuris stovintis kaip teatetos tokio kryžkeliai, maždaug aš jau įvaldžiau kažkokią tai specializuotą žinojimo sritį ir staiga man iškilo klausimas, o kaip vis dėlto yra, ką visą tai reiškia, ar ne, ką reiškia, kad aš esu žmogus, ką reiškia šitas būties kontekstas ir panašiai, ką daryti tada. Tai reiškia toks pirmas, tai tokia pirmoji akistata iš tikrųjų su savo ta filosofinė esmė arba savo ta filosofinės esmės potencija, kuri gali būti žmoguje. Tai va, šia prasme jis yra labai labai gyvas, jis yra toks kviežiantis tekstas. Ir dėl to, manau, jis tikrai, va, būtent tą propedeutinę prasme tikrai labai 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 vertingas ir mums. Būtent dėl to, kad kaip ir tikrai labai pritariu tai minčiai paties, kad būtent leidžia mums lietuviškai kalbėti tos klausimus. Tai čia dar tokia trumpa replika. Aš labai gerai, tiesiog irgi turėčiau progą paminėti, kad mes dalyvavom Tatjanos organizuotame seminare, skaitant vertimą, Tatjaną skaitę, mes klausėm, bandėm komentuoti. Ir kaip tik tada ir pasimatė, kaip yra sunku žengti va, tą tokią vat terminologija, kuri viena vertus yra tokia kasdienės savokų, naudoja kasdienės savokas, bet kita vertus tarsi nėra praminti tie takai. Ir vėlgi, kalbėti apie tos pačius jutimus, jusles lietuviškai, tarsi iš karto norisi peršokti kažkokią tai labai sudėtingą kanto terminologiją ar panašiai ir taip turiu, bet tu negali to daryti. Turi išlaikyti tą nuo kasdienio pasaulio, tos kasdienės kalbos akiratį. Ir tas labai labai vertinga, aš manau, va, tas va čia prasme, tikrai labai, labai vertingas tekstas, kad jį galim skaityti lietuviškai. Aš dabar tiesiog dar norėčiau nukrypti nuo mūsų to scenarijaus, kurį pats pasiūliau, nes aš matau, kad turime tarp klausytojų Kristupą Sabolių. Galbūt jisai turėtų žodį kokį tarti. Tiesiog būtų labai įdomu ir tikrai mums visiems naudinga, manau, jeigu jisai galėtų prisijungęs, nes matau jo pavardę. Nebent jisai kažkur nutolęs nuo ekrano šiuo metu. Aš žinokit, sveiki, laba diena. Aš sveiki. Labai susidomėjęs, klausausi paskutinės dalies diskusijos, bet esu pats tokioj jokingai stasi, nes keliauju beveik, tu įeisiu į parduotuvę, telefone klausausi. Tai gali būti, kad labai komiškai tai skambės, nors aišku, ironija čia gal ir nepamaišytų. Ne, ko gero nieko protingo nepasakysiu, šią progą norėjau tik pasidžiaugti, neseniai paėmiau, ačiū Tatjana,
kaip tik neseniai paėmiau savo skirtą kopiją ir jau su malonumu atsiverčiau, tikrai labai puikų įspūdį, iš karto vertimas palieka ir tas komentaras, tai gal kada prie kitą progą, kai turėsiu daugiau geresnės aplinkybės, būsiu gal pasišnekėsim. Ačiū Kristupui ir už sveikinimus. Ir dabar, kadangi mes kaip ratu bėgam aplinkui kūdikį, tai ratas apsisuko ir būtų proga kaip tik atsakyti į klausytojų klausimus. Turime vieną klausimą, kurį tekstu parašė Tautvydas Veželis ir jisai klausė apie Platono valstybės dialoge plačiai žinoma ir plačiai naudojama olos alegorija. Ir jisai klausė, ar iki šiol galima sakyti, kad ta alegorija yra toks, tinkamiausias apibūdinimas, glausas apibūdinimas Platono filosofijos. Aš kaip suprantu, Tautvydas klausė, turėdamas daugiau tokių ir praktinių tikslų, kaip elgtis dėstytojui, kuris bando šiais laikais studentams pristatyti Platono filosofiją. Kokios čia galėtų būti taktikos ir ar vis dėlto kita būtų alternatyva tiesiog duoti į rankas šitą žalią tomą, griuk, nerk ir plauk, gal išplauksi. Gal kas nors norėtų savo nuomonę pasakyti šio klausimo? Turbūt klausimas ir man, ir Nagliu, ar ne? Gal Naglis paskui pasakys, o man net pasidarė įdomu, ko gero čia toks ir mokslinio tyrimo klausimas. Kaip taip atsitiko, kad ta olos alegorija tokia pasidarė privalomas akademinis tekstas, toks apriečiai liukus klasikus, nes kai dabar aš gana dažnai turiu progą paskaityti platonikų antikos, vadinamo neoplatonikų, tai toli gražu nėra čia pagrindinis ir centrinis jų svarstymo tekstas. Tai kaip ir kada jis čia pateko į pirmosios, o kartus čia vienintelis puslapis filosofijos istorijos. Aš tikrai siūlyčiau imti ir kitus tekstus. Jeigu jau reikia apie tos Platono pavydalus, apie tą tikrą tikrovę, pavyzdžiui, kodėl nepaėmus po tos, ar ne, Diotimos kalbos, Sokrato perpasakojimas, čia visko gausime, kalba apie grožį ir apie aistrą, erotą ir galų galę apie tą pačią tikrąją tikrovę. Pavyzdžiui, tas tekstas visai galėtų pavaduoti bent olos alegoriją laikinai arba ta, iš tos pačios potos ir kalba apie, kurie šiandien priminė aiškinimus apie filosofą, kuris yra štai aistringas siekis to žinojimo dieviškoje. Tai žodžiu, tarkim, iš potos, aš manau, tikrai galima ir tai studentė, kaip prašo Tautvydas parinkti labai, labai tinkamų tekstų. Tai žalės tomas galbūt per sudėtingas, bet ko gero irgi tam tikram žingsnyje, gal ne pačiam įvadinėme, bet magistrantūros studijose ar doktorantūros jau tikrai galima imti ir šį žalę tomą. Gal Naglis dar pasakys, bet aš bijodama, kad daugiau žodžių negausi, prisiminusi apie tą naujagimį noriu dar du dalykus papildyti. Vieną, kad vis dėlto būtų neteisinga nepaminėti, kad jis yra laimingas, kaip ir kiti jo čia giminaičiai serijoje, nes jie gavo labai gerą kraitį, tai yra mokslo tarybos finansuojami projektai ir yra tokių ir draugų ir gal kad pavydžiai taip kalbantis, kad be abejo lengva taip tokius nutukusius tomilius čia mums rodyti, kai jį taip gerai aprūpinti iš tiesų. Nu, tas aprūpinimas tiesa, vis dėlto reikia pasakyti, kad aišku, stimulas ir įsipareigojimas toks spaudžiantis ir kartais toks beveik smurtinio būdu spaudžiantis ir verčiantis vis dėlto tikrai tą tekstą nenoga paleisti į pasaulį, būtent aprūpinti to visų į kontekstinimo. Aš džiugiuosi, kad taip gražiai apie jį šiandien kalbėjo. Taip skaitai džiaugiausi dėl knygos, matau, kad jis turi puikių čia giminaičių akademinė bendruomenė, kurie jie labai gražiai sutinka, kurie puikiai supranta, kam jis galėtų šiame pasaulyje tikti. Tai man dabar dėl jos ateities po šio pokalbio Naglio ir Jono kalbų tikrai ramu. Ir apie spalvą, kurie taip gražiai apie tą charakterį knygos čia daug kas kalbėti. Naglis kalbėjo, tai aš norėčiau labai trumpai ją tą žalią kalbą pakomentuoti, kodėl Gorgijas Geltonas dabar nebepasakosi, jau tikrai turėjo progą tai sakyti, čia toks dėmesio ženklas, įspėjimas, o žalias teidėtas, todėl, kad iš tiesų, aš jį vis dėlto kaip tik patys skaitau ir suprantu kaip tokį optimistinį veikalą,
apurėjus situaciją tą pabaigos, aš tikrai laikau vaisingą. Ir ne tik dėl laitinių rezultatų, kurį minėjo Naglis, bet, kad ir kaip žiūrėtume, yra nu, dvi pagrindinės interpretacijos. Vieni sako, kad tiesiog čia norėtų parodyti, kad mes nerasime atsakymą, nei perėję prie Platono tų mąstomųjų pavydalų idėjų. Čia viena mintis ir David Sedley vienas iš tokių nu, įdomesnių ir gilesnių interpretatorių taip pat Ceitetų ir Platono apskritai, jis šitą veikalą vadina platonizmo pribuvėjų, Sokrato ir Ceitetą vadina platonizmo pribuvėjų. Bet man artimesnė kita interpretacija, kurią minėjo Jonas, būtent kalbant apie tai, kad čia veikiau gimsta naujoje platonizmo rūšys. Ir ne todėl, kad Platonas, aš irgi sutinku su Nagliu, neatsisakė nuo savo tos mastomybės, bet ta mastomybė jis kitaip, taip holistiškai pradeda interpretuoti, kaip vyksta ir tos vidinius jos santykis pradeda tyrinėti taip, kaip tas vyksta sofiste arba holistiškai, kaip apie tai gražiai kalbama Filebė. Bet žodžiu, čia yra tokių naujų daigų, kam patinka gali manyti, kad platonizmas arba veikiau naujasis platonizmas. Nu, tas teitėtas, tai yra štai, nu, tam tikra viltis, naujas daigas. Sokratas čia ieško palikonio, kuris jį panašus ir veido, ir to filosofinio būdu, kaip paaiškėjo pradžioje. Tai yra tam tikras nu, Sokrato toks irgi surašytas testamentas to, jo įpidėniams. Ačiū, Tatjana. Nagli, gal trumpai apie... Aš tiesiog trumpai apie tą vadinamąją olos alegoriją. Tai visų pirma, čia mano požiūrį ją reikėtų vadinti labiau olos analogija. Ir štai dėl ko, kad alegorija tai yra tiesiog nusakymas kitais žodžiais. Alegoriją paprastai turime tada, kai mums pats dalykas yra aiškus, bet mes norime užšifruoti na, kitą kalbą kitų būdų. Pavyzdžiui, mintį užkoduoti kažkokiu na, vizualiu kodu ir panašiai. Ir tai na, dažniau nutinka ankstyvųjų viduramžių kultūroje, kaip pavyzdžiui, pateikiamos vaizduojamojo meno kontekste, na, pavyzdžiui, kokiu nors dorybių arba įdų atitikmenys, vizualus atitikmenys, kai kažkas, kas yra abstraktu, perteikiama konkrečiu vizualiu pavidalu. O analogiją turime tada, kai tas dalykas, apie kurį mąstome, mums nėra iki galo aiškus, jis yra pažinimo objektas. Bet mes bandydami suvokti, kas tai yra ir bandydami atsakyti į klausimą, kas tai yra, kuriame kažkokį na, analoginį pavidalą. Ir tai nėra nusakymas kitai žodžiai, tai tiesiog yra hipotezė, kuri parodo, kaip tas dalykas, kuris neaiškus, kaip jis galėtų būti įsivaizduojamas. Nes kai mes kalbame apie olos analogijos kontekstą, tai iš esmės yra na, pamatinių, ontologinių ir epistemologinių klausimų kontekstas. Čia tiesiog kalbame apie tai, kas yra ta pamatinė tikrovė, kuri Platono tikrai yra, Platonas nemano, kad turi atsakymą, na, kokie jinai yra, jisai masto apie tai, kokie ji yra. Ir čia turime tris lygmenis, turime tą visą konkrečią žmonių sėdinčių oloje, situacija, tai būtų nesimuliakras, po to tai, kas yra plenerai išorėje, išėjus iš olos, bet dar toje na, įprastoje gamtinėje aplinkoje, kur šviečia saulė, ir yra trečias lygmuo, tai būtų ta transcendentinės tikrovės plotmė. Taigi turime na, proporciją su trimis nariais. Ir tada A sutinka su B, kaip B sutinka su C. Ir turime A, B ir C lygmenis. Turime olos lygmenį, turime plenero lygmenį ir turime transcendentinės tikrovės lygmenį. Kitaip sakant, tikrovė, šešėlis ir šešėlio šešėlis. Ir santykiai tarp šitų lygmenų yra analoginiai santykiai, tai yra panašumo santykiai, nes filosofui būtų neįmanoma įsivaizduoti kitaip. Čia nėra, kad tu žinai, kaip kažkas yra ir tu dabar bandai užšifruoti na, kažkokiu kitu būdu, nes alegorija tai yra nusakymas kitais žodžiais, to alios ir agoreo, o analogija tai yra panašumas. Tai va, tai aš sakyčiau, kad tai yra ne alegorija, bet analogija, nors jūs be abejo literatūroje surasite ir tokių įvardymų ir dažniau netgi vartojama išraiška būtent alegorija, nepaisant to, kad man atrodo yra neteisingas įvardymas. Bet esmė, matyt, netgi ne tai yra. Čia matyt, esmė būtų ta, kad šita analogija atskleidžia, kas Platonui rūpi, o konkretų sprendimai
jie pateikiami skirtinguose dialoguose. Netgi toje pačioje valstybėje mes turime ne tik tą aprašymą apie olos aprašymą susėdinčiais žmonėmis, kurie žiūri šešėlių teatrą, bet turime ir tą padalintos linijos, vėlgi analogiją, ir turime gėrio idėjos prilyginimą saulė valstybėje, ir taip pat turime daugybę svarbių vietų tiek Timajuje, tiek Teitete, tiek Puotoje. Vat sakyčiau, kad Puotoje yra aptinkamas teigiamasis filosofijos mitas. Tai galėtume sakyti, vat Puota šituo požiūriu yra netgi galbūt svarbesnė už valstybę. Be abejo, jeigu reikėtų išrinkti vieną konkretų Platono kūrinį, kuriame daugiausia yra įdomių temų, kuris sulaukė daugiausia vertinimų, na tai bent jau mūsų kultūrai, mūsų epochai, ko gero, valstybė tikrai būtų tas svarbiausias tekstas. Kažkada tokiu buvo laikomas Timajas. Ir galima laikyti, kad ir Faidras, ir Puota, ir tas pats Teitetas savaip yra labai labai svarbus. Dėl to aš manyčiau, kad nereikėtų lokalizuoti vienos konkrečios vietos kaip svarbiausios. Mes nusikalstume Platono mąstymo dvasiai. Ačiū, Naglė. Jonas kelia ranką, matau. Aha. Aš trumpai tik tai repliką. Aš taip suprantu, kad čia kalba eina šiek tiek apie tos, aiškiai, kas čia labiau žinoma, nežinoma, čia Platono ta olos alegorija gal ir žinoma, ar analogija, kaip Naglis sako. Bet aš galvoju, žiūrėkit, Sokrato tai garsiausia frazė yra žinau, kad nieko nežinau. Tai tokia plačioj visuomenė, reiškia, paklauskite apie Sokratą, ką jisai padėn, Monty Python visi dainuoja ir taip toliau apie tą patį. Tai vat iš teito mes tą galime matyti, kaip problemiška pasidaro žinoti, ką nors aiškia apie tai, kad tu kažką žinai. Tai manau, šitoje vietoje tiesiog replikai tai yra, kad galim susieti su tom atpažįstamom tokiom, reiškia, klišėm tapusiom frazėm ir šitą teitetą neką mažiau, reiškia, reikšmingų laikyti pagal tos kodus tokius kultūrinius. Ačiū, Jonai. Aš iš savo pusės irgi trumpą repliką šiam klausimui, nes pats praktiškai susidūriau su ta dilema, kaip pateikti gan tokiam, turint siauras galimybės trumpą laiką, visą tą labai turtingą temų sąrašą, kurį mes randame Platono filosofijoje, arba bent jau pagrindinės tas temas. Tai šia prasme visada iškyla tokia dilema, kad jeigu mes norim kažkaip schematiškai parodyti, kas yra, kur ir kaip tai susiję, tai olos analogija kartu su Naglio minėtom kitom dviem, kurios tekste yra šalia, beje, labai patogu tą ištrauką pasiūlyti, paskaityti visą, pradedant nuo saulės gėrio ir baigiant olos analogiją. Tai aišku, ta medžiaga labai gerai atrodo PowerPoint'o prezentacijoje, nes gali parodyti vizualiai ir tada tiesiog parodyti, kas kur yra, ir yra labai gražių senovinių graviūrų, kur tas labai, taip sakykime, gerai paveikia. Bet kaip ir minėjot, praktiškai visi tai netitinka tam tikros filosofinės dvasios. Iš tikrųjų, jeigu mes norime kažkaip gyvai įvesti žmogų į filosofiją, tai reikia jį paskatinti, kad jis skaitytų patį tekstą. Šiuo atveju toks Faidras, jisai galbūt netgi jisai yra, sakykime, labiau prieinamas, ta prasme, kad pats pasakojimas, pati minties eiga gyva, jinai žymiai jautriau paliečia žmogų. Jau nėra to tokio schematiško, tiesiog ikoninio susipažinimo su tom, reiškia, idėjomis, bet jis toks yra gyvesnis santykis, iš karto užsimės. Aišku, ne visi pasiruošia skaityti tuos tekstus, bet tie, kurie gali ir jie turi tą potenciją, tai jiems tikrai reikia pasiūlyti skaityti pačius tekstus. Tai šia prasme, aš tikrai ir dar kartą irgi labai džiaugiuosi, kad mes galim tą daryti lietuviškai, nes tai yra tiesiog neįsivaizduojama vertybė, kad mes galime skaityti ne tik vadovėlinius tekstus, ne tik ištraukas chrestomatijose, kur yra ištraukos iš valstybės ar dar kažkur, bet skaityti jau tos rimtus moksliškai aprašytus, analizuotus istorijoje žinomus dialogus su puikiu moksliniu aparatu. Ir tai yra didžiulis malonumas iš tikrųjų. Tai vat, ta proga irgi dar labiau pasidžiaugčiau ir padėkočiau Tatjanai iš tokį nuostabų darbą. Ar mes dar turime kokių nors klausimų iš klausytojų, nes nematau. Galbūt dabar būtų proga jungti mikrofonus, jeigu kas norėtų gyvai paklausti. Mes bendram susirašinėjime aš nematau.
nematau klausimų, o balsu negirdžiu. Aišku, reikia pripažinti, kad mes labai daugelio, labai įdomių dalykų neaptarėm. Politikos filosofijos Protagoro įvaizdžio neaptarėm, neaptarėm tam tikro tokio nu, Platono genialumo, kaip būtent tos filosofijos pjesės, dramos kūrėjo, nes ten yra ypatingai gražių vietų šitoje vietoje. Taip pat ir matematika, visa ta istorija, kaip mes aptarinėjom tas formulės matematikos, irgi buvo proga tiesiog susipažinti giliau su, su ta lietuviška tradicija matematikos, parodė, kiek ten daug yra tų problemų, apie kurias Jonas kalbėjo irgi. Visą tai labai svarbu ir kažkaip nesinori nutraukti tą pokalbį kažkaip tik pačioje jos pradžioje, bet matyt, matyt reikės tą padaryti, nes, nes tiesiog visko neišsemsim. Ar kas nors dar norėtų tarti kokį nors žodį pabaigai, nes nesulaukiu klausimų iš auditorijos. Jeigu iš mūsų pusės tų protagonistų šitą pokalbį, tai dar kartą ačiū tikrai visiems pribuvėjams ir man atrodo dar mažiau šiandien, nepakankamai dar minėjom, techniškai galbūt pribuvėjai šią vadintinį leidėją, ne? Tai leidiklai, leidiklai Žara už visą tą būtent techninį akušerinį darbą tikrai turi padėkoti. Ačiū. Ačiū leidėjams, ačiū pokalbį, jums. Už šį pokalbį taip pat jis. No. Už šį turinį, sutinku, su Rasiom čia galėtų būti pokalbių ciklas. Tikrai taip. Ciklas. Tikrai taip. Tai, tai ta proga prisijungiu prie padėkos leidėjams ir tada dėkoju visiems, kurie dalyvavo, kurie klausėt ir ypač, ypač tie, kurie kalbėjot. Tikrai buvo įdomu ir lauksim tolimesnių naujagimų. Vėl susirinksim kada, manau, neužilgo. Vėl galėsim bėgiot ratais aplinkui. Ačiū jums visiems tada ir linkiu jums tada ramaus savaitgalio. Viso geriausio. Ačiū, sudėjams.